pasigailėk. Kristau pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Melskimės. Dieve, tavim pasitikinčių stiprybę, išgirsk mus, kai tave šaukiamės, ir paremk savo malonę, kad vykdytume tavo įsakymus ir patiktume tau norais bei darbais, nes be tavęs nieko negali mirtingas žmogus. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Pasiklausykime iš šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai, jūs esate Dievo statyba, Dievo man suteikta malonė, aš kaip protingas statybos vadovas padėjau pamatą, o kitas stato toliau. Tegul kiekvienas žiūri, kaip bestatas, juk niekas negali dėti kito pamato, kaip tik tą, kuris jau padėtas, kuris yra Jėzus Kristus. Argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventovė ir jumise gyvena Dievo dvasė? Jei kas Dievo šventovę sunaikintų, ta Dievas sunaikins, nes Dievo šventovė šventa, o ir toji šventovė tai jūs. Girdėjote viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Psalmė. Sraunus upeliai džiugina viešpaties miestą, kur stovi švenčiausias aukščiausiojo būstas. Sraunus upeliai džiugina viešpaties miestą, kur stovi šventas aukščiausiojo būstas. Dievas prieglauda mūsų tvirtovė, jis varguose ištikimiausias mūsų globėjas. Todėl nesibijom, net jei žemė drebėtų, jei kalnai griūtų į jūrų gelmę. Sraunus upeliai džiugina viešpaties miestą, kur stovi šventas aukščiausiojo būstas. Sraunus upeliai džiugina viešpaties miestą, kur stovi šventas aukščiausiojo būstas. Dievas jo viduje, jam nėra ko bijoti. Kas rytas anksti ateis, jam Dievas padėti. Sraunus upeliai džiugina viešpaties miestą, kur stovi šventas aukščiausiojo būstas. Su mumis dangaus kariuomenių viešpats, Jokūbo Dievas, štai mūsų tvirtovė. Eikit pasižiūrėkit, ką viešpats nuveikė, kokių stebuklų jis žemėje daro. Sraunus upeliai džiugina viešpaties miestą, kur stovi šventas aukščiausiojo būstas. Aleliuja. Aleluja. Išsirinkau ir pašventinau šitą vietą, sako viešpats, kad čia mano vardas būtų per amžius. Aleluja. Viešpats su jumis. Pasiklausykite šventosios evangelijos pagal Joną. Garbė tau, viešpats. Artėjant žydų velykoms, jis nukeliavo į Jeruzalę. Šventykloje jis rado prekiaujančių jaučiais, avimis, balandžiais ir prisėdusių pinigų keitėjų. Susukęs iš virvučių rimbą, jis išvijo visus juos iš šventyklos, išvarė avis ir jaučius, išbarstė keitėjų pinigus, išvartė jų stalus. Karvelio pardavėjams jis pasakė, pasiimkite savo paukščius ir iš mano tėvo namų nedarykite prekybos namų. Jo mokiniai prisiminė, kaip kad yra parašyta, olumas dėl tavo namų sugrauž mane. Tuomet žydai kreipėsi jį sakydami, kokį ženklą mums galėtum duoti, jog turi teisę tai daryti. Jis atsakė, sugriauk šitą šventyklą, o aš per 3 dienas ją atstatysiu. Tada žydai sakė, 46 metus šventyklą statė, o tu atstatysi per 3 dienas, betgi jis kalbėjo apie savo kūno šventyklą. Tik paskui jam prisikėlus iš numirusių, mokiniai prisiminė jį apie tai kalbėjus. Jie įtikėjo raštu ir Jėzaus pasakytais žodžiais. Girdėjote viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau.
Mėly domeikaviečiai, mane žavi jūsų entuzijazmas ir optimizmas. Šiandien Lietuvoje labai daug yra liūdesio, nevilties, nepasitikėjimo, pilna pesimistinių nuotaikų. Visose gyvenimo srityse sutinkame sunkumus ir ekonominėje, ir dvasinėje srityje. Atrodo be galo sunku mums pakilti iš visų griuvėsių, iš to, kas buvo sunaikinta, sutrypta, suniekinta per 50 metų. Ir šitais sunkiais laikais, šitomis sunkiomis dienomis jūs ryžotės pradėti savo šventovės statybą. Iš tikrųjų, mane žavi jūsų entuzijazmas. Dabar daugelis yra nuleidę rankas. Ir ačiū Dievui, kad jūs turite optimizmo, kad jūs gyvenate ne su šita diena, bet mąstote apie ateitį, mąstote apie tai, kaip gyvens jūsų vaikai ir kokia dvasia juos gaivins. Ačiū jums už šitą jūsų optimizmą, už šitą jūsų didelį ryštą. Tik vienas Dievas žino, per kiek laiko atsistos ant to kertinio akmens, kurį pašventinau nauja šventovė. Bet ji atsistos, nes jūs tuo tikite ir Dievas jūsų tikėjimą ir pasitikėjimą laimins. Atsiras, kurie padės, kurie parems jūsų šį šventą sumanymą. Ir diena po dienos, metai po metų, kils šventovė. Ir vėl susirinksime visi drauge pašventinti naujus Dievo namus. Kertinis akmuo, kurį pašventinau, primena kertinį akmenį kiekvieno žmogaus, kiekvieno šeimos gyvenime. Tas kertinis akmuo yra Jėzus Kristus. Ir šią valandą norėčiau jums visiems priminti, neužmirškite jūs, perduokite savo vaikams, kad visi žinotų, jų gyvenime kertinis akmuo yra Jėzus Kristus. Ir tik ant jo, ant šito kertinio akmens, galima statyti gyvenimą. Galima kurti šeimą, galima kurti naują parapiją, galima kurti tautos ateitį. Jūs statysite ir tikrai pastatysite naują šventovę. Aš norėčiau šią valandą jums priminti dar daugiau negu šitos mūrinės bažnyčios, kuri turės Lietuvos kankinių vardą statybą. Kiekvienas žmogus stato savo gyvenimo šventovę. Apaštalas Paulius primena, kad žmogaus širdis yra Dievo šventovė ir joje gyvena Dievo dvasia. Brangūs domeikaviečiai ir visi šitos iškilmės dalyviai, įsidėmėkite, kiekvieno jūsų širdis yra Dievo šventovė. Statykite pirmiausia savo širdyse Dievo šventovę. Saugokite savo širdis švarias. Gyvenkite pagal sąžinę. Nepasiduokite šiandien pagundai, kad viskas yra leidžiama.
Nepasiduokite pagundai laisvę naudoti blogam. Dievas davė laisvę mūsų tautai, kad toje laisvėje mes kurtume, statytume, bet kad nebūtume plėšikai ir griovėjai. Statykite Dievo šventovę savo širdyse, jūs tėvai ir motinos. Statykite Dievo šventovę savo vaikelių širdyse. Nes jeigu pastatysite Dievo šventovę savo vaikų širdyse, tai bus ne tik bažnyčios, bet ir tautos ateitis. Šią valandą norėčiau jums priminti, kad mes visi esame atsakingi už tautos šventovės statybą. Dievas mums padovanojo Lietuvai laisvę. Ir šito laisvę turime išnaudoti, kad prikeltume iš griuvėsių visą tai, kas buvo sugriauta per daugelį dešimtmečių. Ši diena įėjo į mūsų istoriją kaip skausmo ir gedulo diena. Mūsų tėvynė buvo pradėta plėšti, žudyti ir norėta ją visai sunaikinti. Mūsų broliai, seserys ir tėvai pasklido po Sibirą, daugelis jų negrįžo, daugelio tik kaulus susigražinome paskutiniais metais. Bet mes nežuvome. Mes savo tautos šventovę saugojome savo širdyse, bandėme kiek galėdami ją apginti ir šiandien turime galimybę vėl ją statyti. Ir už tai ši diena yra ne tik skausmo, ne tik netekties diena, bet yra kartu ir vilties diena. Ir tai labai simboliška, kad šitą dieną jūs pradedate savo būsimo šventovės statybą. Ir jeigu Dievas laimina jūsų pasiryžimą, jūsų optimizmą ir jūsų ateities darbą. Tikrai Dievo palaima lydės ir šitos mūrinės bažnyčios statybą. Dievo palaima lydės kiekvieną jūsų pastangą, kai saugosite savo širdyje tikėjimą, meilę, viltį. Dievas laimins kiekvieną jūsų pastangą, kai bandysite išauklėti gerus vaikus, gerą jaunimą. Dievas laimins kiekvieną jūsų pastangą, kai jūs neužmiršite savo tėvynės ir bandysite kiekvienas, kiek sugebėsite prisidėti, kad jos ateitis būtų graži, šviesi. Amen. Kristus mus pašaukė dalyvauti Dievo karalystės darbuose. Maldaukime šviesos suprasti Dievo valią, stiprybės jai vykdyti. Į kreipinius atsakysime, išklausyk mus Viešpatie. Jėzau Kristau, saugok šventąjį tėvą ir mūsų vyskupus bei jų pagelbininkus. Išklausyk mus Viešpatie. Jėzau Kristau, suteik visai krikščionijai taiką ir vienybę. Išklausyk mus Viešpatie. Viešpatie Jėzau, dar labiau sustiprink šios parapijos parapiečių ryštą pastatyti šiuos tavo namus. Išklausyk mus Viešpatie. Viešpatie Jėzau, globok visų šios parapijos parapiečių, taip pat tų žmonių, kurie padės šiuose darbuose pastangas, lydėk juos savo malonę, kaip lydėjai kankinius kentėjimuose. Išklausyk mus Viešpatie.
Jėzau Kristau, padėk mums nesavanaudiškai žmonėms pagelbėti, kad jie lengviau galėtų surasti tave. Išklausyk mus, Viešpatie. Viešpatie Dieve, priimk nuo širdų mūsų norą gyvenimo tave garbinti ir sąžiningais darbais tau tarnauti. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Jėgas palaikai maisto dvasę gaivini sakramentais, padaryk, kad mums niekada nestiktų tavo paramos, nei kūnui, nei sielai. Prašom per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpat su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tave išpažinti ir tau dėkoti, šventasis Viešpatie visagali Tėve, amžinasis Dieve. Tu savo gerumu žmogų kilnų sukūrėjai, o kai jis nuodėmė užsitraukė pasmerkimą, jie atpirkai pagailėjęs per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų. Per jį tavo didybę garbina angelai ir arkangelai, o su jais herubinai, serafinai ir šventųjų minios, tau reiškia džiaugsmingą sutartinę šlovę. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais nuolankiai tau giedoti. Šventas, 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 viešpats galybių Dievas, pilnas yra dangus, jam didžiau garbė, o sana aukštybėse, garbė tam, kuris ateina viešpats. Auka. Todėl nuolankiai tave Viešpatie prašome, šventosios dvasios galia, pašventink šias paukotas tav atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepėmis šias paslaptis švenčiame. Tą naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui.
tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo dėkinga širdimi, aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk mėlingai savo bažnyčios atnašą, į tą vienėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Įteik jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija šventai Dievo gimdytoje, su šventais apaštais ir garbingais kentėtojais, su šventuoju Kazimieru palaimintu Jurgiu Matulaičiu ir su visais šventaisiais, kur užtarimas, kaip tikime, nuolat mums reikia pagalba. Dėl šitos aukos, kai mūsų taigno su tavimi gailestingasis Dieve, visam pasauliu duoki gerovę ir taiką, keliaujančiai žemės savo bažnyčią sustiprinti tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną, mūsų popiežių Povilą II, mūsų vyskupą Vincentą, jau padėjus vyskupus Sigitą Vladislovą, visus vyskupus kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis tėve, tu gi norėjai, kad ši bendriečiūnai susirinktų, todėl išklausyk jos maldas, visur išsklaidžiant savo vaikus apie save gailestingai suvienijai. Taip pat mirusios mūsų tikėjimo brolius ir seseris ir visus, kurie tau mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės draugės su jais tavo garbe amžinai gėrėtis, per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasaulį teiki visokias gėrybės. Per jį su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Melskimės, kaip viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik mums ramybę. Pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks.
ir brandina visos bažnyčios vienybę, prašom per Kristų mūsų viešpatį. Pabaigėme viešpaties auką, meldėmės už šios bažnyčios statytojus, kad Dievas laimintų statybą, šiandien meldėmės už visus mūsų tautos kankinius, kurie nesulaukė Lietuvos laisvės. Dabar bažnyčios vardu suteiksiu palaiminimą, kad mes būtume visi verti tų, kurie sudėjo savo gyvybės kainą, kurie kentėjo, dirbo, aukojosi, kad mes sulauktume šviesesnę ateitį, kad mes visi būtume jų verti ir tęstume jų pradėtus darbus. Viešpat su jumis. Tiesie pagarbintas viešpaties vardas. Jie padeda mums viešpat. Jie palaimina jūs visagalis Dievas. Dievas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Dėlydė jos viešpaties malonė. Dabar visi kartu sukalbėsime Jėzaus širdies litaniją ir taip pat pasiaukojimo maldą, kaip ir kiekvieną dieną per birželines pamaldas. Kyrie eleison. Kristo eleison, Kyrie eleison. Kristau išgirsk mus. Kristau išklausyk mus. Kyrie dangaus Dieve. Pasigailėk mūsų. Sūnau pasaulio atpirkėjau Dieve. Pasigailėk mūsų. Šventoji dvasia Dieve. Pasigailėk mūsų. Šventoji Trejybė vienas Dieve, pasigailėk mūsų. Jėzaus širdies Sūnaus amžinojo Tėvo, pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje mergelėje motina šventosios dvasios sutvertoje, pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje su Dievo žodžiu esmingai sujungtoje, pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje begalinės gyvybės, pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje šventoji Dievo bažnyčia, pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje aukščiausiai ir padangę. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje Dievo namai ir dangaus vartai. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje liepsnojantis meilės židinys. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje teisingumo ir meilės buveinė. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje gerumo ir meilės pilnoji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje visų dorybių gelme. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje visokios pagarbos vertoji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje visų širdžių valdove. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje išminties ir žinojimo lobyne. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje dievybės pilnatvė. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje Dievo mylimiausioji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje visiems malonių teikiančioji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje visos žmonijos išsilktoji. Jėzaus širdyje kantrioji ir gailestingoji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje dosni tavęs besišaukiantiems. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje gyvybės ir šventumo šaltinė. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje permaldami už mūsų nuodėmes. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje baisiai išniekintoji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje mūsų nedorybių skaudintoji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje ligi mirties paklusnioji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje gėdėmi pervertoji. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje paguodo šaltinė. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje mūsų gyvenime ir prisikėlime. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje taikos ir ramybės davėja. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje nuodėmių auka. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje tavimi pasitikinčių išganime. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje mirštančių viltie. Pasigailėk mūsų. Jėzaus širdyje visų šventųjų džiaugsme. Pasigailėk mūsų. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes. Atleisk mums.
Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes. Išklausyk mus, Viešpatie. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes. Pasigailėk mūsų. Jėzau, romusis ir nuolankė širdį. Padaryk mūsų širdį panašią į savo širdį. Melskimės, visą galinčiamės Dievę, pažvelk į savo mylimo sūnaus širdį. Ir įteikti didelį pagarbino, bei kuo tau už nusidėjus nesilygino. Mūsų prašomas pasigailėti, malonė mūsų atleist vardan savo sūnaus Jėzaus Kristaus, kuris su tavimi gyvena ir viešpatauja per amžius. Čiausiai Jėzaus širdžiai. Mielasis Jėzau, žmonijos atpirkėjau, pažvelk į mus nulankiai, susirinkusis prie tavo altoriaus. Mes tavo esame, norime tavo būti. Kad dar tvirčiau galėtume su tavimi susijungti, šiandien visi kiekvienas pasiaukojame švenčiausiai tavo širdžiai. Gerasis Jėzau, daugelis tavęs visiškai nepažįsta, paniekė tavo įsakymus, nuo tavęs nusibrėžė. Pasigailėk jų ir visus patrauk prie savo švenčiausio širdies. Būk viešpatie valdovas ne vien ištikimųjų, kuri niekada nuo tavęs nepasitraukė, bet ir sūnų palaidūnų prie tave paliko. Padėk jiems greitai sugrįžti į tėvo namus, kad nežūk himną,